Labadiena Lietuva. Panašu, kad visai neblogų žinių diena. Vakcinavimas per šventinės dienas vyko gana sklandžiai ir sėkmingai. Šią savaitę planuojama skiepyti didelius kolektyvus ir tikriausiai svarbiausia ir laukiamiausia žinia - atveriamas judėjimas nuo šio vidurnakčio po visą Lietuvą. Ministrų kabinetas pripažino, kad šis ribojimas jau įsisėmė. Plačiau apie tai netrukus Eglė papasakos naujausiose žiniose. Sveika. Gerą dieną. Taip, tikrai apie tai kalbėsime žiniuose. Tik vat, vidaus reikalų ministrė primena, kad nors judėjimai yra atlaisvinti, bet reikalavimas bendrauti tik vienam namų ūkiui išlieka. Taip pat žiniuose kalbėsime apie pasirodžiusią informaciją, kai vienas Europos vaistų agentūros, vienas aukštas pareigūnas, duodamas interviu Italijos laikraščiui, pasakė, kad yra didelė tikimybė, kad AstraZeneca vakcina gali sukelti kraujo krešulius, tiesiog, kad tie atvejai yra susiję. Tiesiog šiuo metu yra dar laukiama oficialaus vaisto agentūros patvirtinimo. Vienoje pasaulio lyderiai šiandien aptarė Irano branduolinio susitarimo ateitį. Izraelio prezidentas pavedė Benjaminui Netanyahu pamėginti suformuoti naują vyriausybę. Tai šios ir kitos naujienos jau visai netrukus, o kas dar laidoje? Mes laidoje irgi dar pakalbėsime apie vakcinavimą, kokį planą siūlo ekspertai. Savivaldybė siūlo vakcinuoti vis platesnį ratą žmonių. Tai klausimą, koks būtų jų matymas ir manimas. Pasidomėsime, kas vyksta prie Ukrainos sienų. Rusijos telkiamos pajėgos neramina Vašingtoną, sako, kad ši informacija yra pagrįsta ir Maskva yra prašoma pasiaiškinti. Taip pat gamtininko klausime, iš kur, nors dar yra kai kur sniego, atsirado drugiai. Visa tai ir dar daugiau per ateinančias 2 valandas. Likite kartu su LRT, dabar žinios, o po to pratęsime laidą. Labadiena Lietuva. Koronaviruso mutacijoms nebėra laikomasi vasarį patvirtinto karantino atlaisvinimo plano. Nuo šio vidurnakčio, kaip įsisėmęs, yra naikinamas ribojimas laisvai judėti šalies viduje. Artimiausiu metu bus sprendžiama ir dėl prekybos, laisvalaikio sričių laisvinimo. Kalbuosiu su politologe Jūrate Novagrockė, nesveikia. Labadiena. Jūrate, mačiau socialiniuose tinkluose, internautai sako, kad šita vyriausybė savo darbą remia tikėjimu, nes tiek sveikatos apsaugos ministras, tiek premjerė, na, tikisi, kad situacija neblogės ir tikisi, kad prie griežtinimų grįžti nebereikės. Kaip jums atrodo vyriausybė tvarkosi su pandemija? Bent jau vyriausybė visą laiką teigia, kad jinai remiasi ekspertais. Ir ekspertų nuomonė vyraujanti yra, o ne vien tikėjimas. Tačiau vis tik tai, ko gero, ypatingai šita velykinė vakcinacija, kuri organizuota buvo Vilniaus savivaldybės, jinai parodė tokį dalyką, kad dabartiniai vyriausybei viena vertus trūksta vieningo balso ir aiškiai kalbančių atstovų. Tai, kad bet kokia žinia, bet kokia informacija, bet koks ar suvaržymas, ar kaip tik atleidimas suvaržymo eitų iš vieno asmens arba bent jau iš dviejų, tai yra iš sveikatos ministro ir iš arba premjerės. Tačiau mes matom, kad iš tikrųjų informaciją pateikia kartais bet kas. Viceministrai, kiti ministrai, kartais prieštaringai ir panašiai. Tai vat, grįžtant prie Vilniaus vakcinacijos, ką jinai parodė? Kad pasitikėjimas iš tikrųjų ir dialogas su visuomenė yra įmanomas ir kad jisai gali būti sėkmingas. Nes iš tikrųjų, ką padarė Vilniaus savivaldybė, tai jinai nepažeisdama, aišku, vyriausybės nustatytų normų, jinai leido patiems registruotis. Ir dėka žiniasklaidos ir visos šitos akcijos dėka, vienas dalykas buvo atlikta, na, tokia vakcinavimosi, skiepijimosi motivavimo
priemonė labai sėkminga. Antras dalykas buvo parodyta, kad žmonės iš tikrųjų nori skiepytis. Kita vertus buvo parodytos problemos, kad pavyzdžiui, galbūt reikia diferencijuotai elgtis su tomis grupėmis, kurios yra numatytos skiepyti. Tai yra tie, kurie turi internetinį raštingumą, jie iš tikrųjų puikiai gali savarankiškai registruotis. O tarkim, buvo iš tikrųjų tokių senjorų, kurie tiesiog sakė, kad mes nežinom, kaip naudotis tą elektroninę sistemą ir kad jiem vat, reikėtų iš tikrųjų labiau individualaus tokio informavimo ir panašiai. Tai kitaip tariant, vat, savivaldybės kaip tik tie visa akcija, jinai parodė, ką turi daryti vyriausybė. Ir pagrindinis dalykas, mano nuomonė, tai yra dialogas su visuomenė. Nes iš tikrųjų, nežiūrint to, kad yra skeptikų, yra tų, kurie nemaža dalis jau pavargo ir tiesiog iš to nuovargio nebesisaugo, bet yra ir labai didelė visuomenės dalis, kurie iš tikrųjų tiki, va čia atsiranda tas tikėjimas, tiki, kad yra sprendimas, kad yra priemonės, kurių ar suvaržymai, kurių reikia laikytis ir kad yra vienintelis kelias, tai yra vakcinacija. Tai va aš manau, kad jeigu vyriausybė vis tik tai vienai par kitaip kryptingai ir labai lankščiai kartu žiūrėtų į visą tą procesą išėjimo iš suvaldymo pandemijos, tai iš tikrųjų būtų žymiai geresni rezultatai. Krizinėmis situacijomis yra labai svarbu turėti lyderį ar lyderius, kurie, na, esant nuovargiui, šiek tiek įkvėptų ir parodytų tą galutinį tikslą, dėl kurio einam, ar iš principo atmetus tuos kai kuriuos nesusikalbėjimus tiek su visuomenė, tiek su savivaldybėmis. Galima sakyti, kad operacijų vadovas, ši vyriausybė yra lyderiai. Deja, kol kas iš tikrųjų lyderystės viršutiniuose, būtent ešalonuose valstybės institucijų nėra. Nei prezidentas, nei ministrė pirmininkė, nei sveikatos ministras. Iš tikrųjų neprisėmė tą tokią ryškę lyderystę, kur žmonės iš tikrųjų iš paskos sektų. Tuo tarpu savivaldybių merai, kai kurie, netgi įmint Širvintų, toks tam tikras savavališkas, tas toksai gyvos eilės sudarimas, siekiant išsaugoti vakcinas, neišpilti lauk, tai irgi rodo, kad yra lyderystės elementų labai daugiau savivaldybės lygmenyje ir galbūt, aišku, jom lengviau yra tvarkytis ir lengviau organizuoti ir valdyti situaciją savo vietose. Bet iš kitos pusės vėlgi, nuo vyriausybės labai priklauso neva ta problema, kuri buvo įsakyta Vilniaus mero. Kad Vilnius, turėdamas daugiausiai gyventojų, gavo mažiausiai vakcinų, jeigu žiūrėti procentą nuo, tarkim, gyventojų skaičiaus. Kai tarpo iš tikrųjų aktyvumas ir noras skiepytis yra labai didelis. Tai va čia iš tikrųjų reikėtų, kad arba sveikatos ministras, arba ministrė pirmininkė, kuri nuo pat pradžio sakė, kad jinai imsis tos lyderystės būtent valdyti pandemiją, bet iš tikrųjų va, toks, na, kažkoks gana, kartais netgi chaotiškas elgesys ir kaitaliojimas nuomonių, jisai iš tikrųjų ne, kol kas nerodo, kad mes turim tokį ryškų lyderį, kuris imtųsi tos situacijos suvaldymo. Per Velykas nemaža dalis internautų šalies vadovų ir linkėjo tvirtų kiaušinių ir na, daug diskusijų iš tiesų sukėlė pirmosios šalies ponos velykinio pyrago receptas tokioje situacijoje be ypatingo paaiškinimo, tas užkliuvo ir komunikacijos ekspertams. Ar galima sakyti, kad šalies vadovas, kuris na, kitaip negu dabartinė vyriausybė, kuri darbą pradėjo šiek tiek vėliau, jau įpusėjus pandemijai, pandemijos ir karantino ir to lyderystės egzamino na, visiškai neišlaikė. Na, tiesą sakant, tokio recepto atsiradimas prezidentūros svetainėje atrodo na, labai keistai. Nes visiškai neaišku, kokią žinutę norima pasiūsti ir iš tikrųjų labai daugiau kyla interpretacijų. Ar čia norėjo pirmoji ponia susivienodinti, susitapatinti su Smetoniene, kuri buvo žinoma kaip apskritai aukštų diplomatinių gebėjimų atstovė ir kartu, kuri iš tikrųjų gamino nepaprastai skanius valgius. Antras dalykas, ar tai norėta, na, taip sakant, priartyti prie žmonių ir parodyti,
tokie, mes čia esam va, paprasti žmonės, tokie pateiliniai kaip ir visi, visi kepam piragus. Bet prezidentūra ir tiek prezidentūra kaip pastatas, prezidentūra kaip institucija nėra Nausėdų šeimos rezidencija. Tai yra valstybės institucija. Ir, pavyzdžiui, pats piragas yra puikus dalykas, tačiau jis turėjo atsirasti galbūt Facebook'e ar kažkokiame kitame socialinėme tinkle, bet ne oficialioje svetainėje, kurioje na, turėjo bent jau būti kažkokia preliudija, įžanga ar dar kažkas paaiškinti, kodėl reiškia vat, nei iš šio, nei iš to, šalia tokių oficialių susitikimų puikių, kurie visą laiką yra transliuojami, informuojama visuomenė apie tai, kas vyksta, atsiranda vat, reiškia, toks na, grinai šeimininio pobūdžio aktas. Dėkui, tai buvo politologė Jūratė Novagrockienė, ačiū Jums už skirtą laiką. Sveikatos apsaugos ministerija praneša, kad šią savaitę ketinama pradėti skiepyti didelius kolektyvus, kurie yra prioritetinėse grupėse, tačiau šiek tiek žemiau sąrašuose. Taip tikimasi sunaudoti likusias vakcinas, AstraZeneca, pavyzdžiui, šiuo metu, pasak sveikatos apsaugos ministro, yra apie 60 tūkstančių, Pfizer 9 tūkstančiai, Modernos 5 tūkstančiai. Savivaldybė sako, kad apskritai reikėtų leisti skiepyti kuo platesnes mase žmonių, tuo tarpu prezidentūra mano, jog na, ne visi žino, jog turi teisę į skiepą. Kalbuosi su medicinos mokslų daktaru profesoriumi Sauliumi Čaplinsku. Sveiki. Sveiki. Pone Čaplinskai, kaip Jūs vertintumėt šventinę, velykinę, savaitgalinę vakcinaciją visoje Lietuvoje? Na, be abejo, reikia vertinti teigiamai ir kuo daugiau ir kuo greičiau reikia diegti kuo platesnę vakcinaciją. Manau, kad klaida buvo padaryta ta, kad vien tik tai orientuojamės į didelės rizikos žmonių skiepijimą. Tai yra labai svarbu. Pirmiausiai apsaugo tuos žmonės, kuriems lyga ypač pavojinga, kurie gali atsidurti ligonėje ir dėja gali neišgyventi. Toliau seka ta grupė žmonių, kurie dėl savo veiklos turi betarpiškai bendrauti su dideliu ratu kitų žmonių. Ir svarbiausia toliau, galbūt pereikim tada tarsi trečia žmonių grupė, būtų tie, kurie gali būti tais superplatintojais. Juk Izraelio duomenys rodo, kad nuo 1-5% užsikrėtusių žmonių gali sąlygoti apie 80% antrinių užsikrėtimo atvejų. Tai vat, kai pereisim, kuo daugiau bus paskiepyta tų žmonių, kaip, sakysim, įvairūs dideli kolektyvai ir panašiai, kur juk virusas pagrindė ir plinta kolektyvuose, ar tai būtų darbo kažkokie kolektyvai, ar laisvalaikio kolektyvai, ir šeimuose, kaip dabar atsirado tas terminas, namų ūkyje. Tai tuomet, kai bus paskiepyta didelė dalis tokių žmonių, tai tuo pačiu jie apsaugos ir tos žmonės, kurie dėl tam tikrų priežasčių bus nepaskiepyti, o priklausys didelės rizikos grupiai. Yra dvi nuomonės. Viena sako, jog turėtume laukti ir duoti tai rizikos grupiai, kuri dabar dvejoja arba laukia norimos vakcinos, palaukti ir duoti laiko ir pirmiausia skiepyti juos, nes jie yra rizikos grupėje. Kita sako, kad jeigu ta rizikos grupė privilegijuotoji, kuri dabar turi teisę, bet neina naudotis tą privilegiją delse, tai turėtume skiepyti jaunus, kurie dar galėtų palaikyti ekonomiką ir galų gale pasirūpinti tais rizikos grupės asmenimis. Kaip Jūs galvotumėt, kokia čia taktika galėtų būti teisinga, nes vėlgi skirtingose šalyse ji buvo pasirinkta skirtinga? Manau, kad iš dalies aš jau atsakiau tą antrą taktiką, kodėl reiktų skiepyti kuo greičiau, kuo daugiau žmonių, kad tame tarpe jie netiesiogiai apsaugotų ir tuos žmonės, kurie yra didelis rizikos grupiai, bet kartu reiktų nepamiršti ir to, kad na, o kodėl tie žmonės nesikreipia skiepo. Galbūt paprasčiausiai reikia organizuoti ar jų pavėžėjimą, ar pristatyti jiems vakciną ar taip toliau. Kaip ką tik reportažė kalbėjo ir ponė Novagrockienė, Vilniaus pavyzdys rodo, kad tie žmonės, kurie, na, sakykime taip, daugiau naudojasi IT technologijom, kurie yra jauni ir panašiai gyvena didmestyje, tai galbūt juos pasiekia vieni informacijos sklaidos kanalai, o kitus kiti. Reiškia ieškoti atsakyti klausimą, kodėl. Kodėl tie žmonės nepaskiepyti ir tuomet rasim atsakymą, ką reikia daryti, kad jie būtų kuo greičiau paskiepyti.
Bet tikriausiai kiekvieno aplinkoje yra žmonių, kurie labai kategoriškai sako, man nereikia jokio pavėžėjimo, man nereikia, kad tu mane registruotum, aš vis tiek neisiu, nes iš principo, pavyzdžiui, netikiu skiepu, arba aš esu persirgus ir dar ten pusmetį galiu ramiai gyventi ir niekas manęs net surišto nenuveš. Tai ką daryti, kaip suskaičiuoti tokius, kurie na, savo valią yra išreiškę, tik tai mes vis dar galvojam, kad jie yra toje grupėje ir mums reikia juos paskiepyti, nors jie sako, ne, mes nesiskiepysim. Nieko. Su tokiais žmonėms bent šiam etapė, manyčiau, kad nieko nereikia daryti ir be reikalo neikvot, kaip sakant, energijos, tol, kol yra didelė dalis žmonių, kurie negali pasiskiepyti, bet nori tą padaryti. Na ir aišku, pagrinde reikia koncentruotis į tos žmonės, kurie abejoja. Tai čia vėlgi labai svarbu yra teisinga ir atvira komunikacija. Man dalyvaujant visoje eilėje pasaulio sveikatos organizacijos ekspertų mokymų, dar kalbant apie ankstesnės pandemijas, buvo aiškiai išmokyta ir pasakyta tiesa, kad žmonėms reikia labai operatyviai ir atvirai sakyti tiesą, net jeigu jinai atrodytų specialistui, sakysim, net jeigu atrodytų, kad ta tiesa yra nepalanki. Kito kelio nėra. Dėkui, tai buvo medicinos mokslų daktaras profesorius Saulius Čaplinskas. Ačiū Jums už skirtą laiką. Naujausiais duomenimis visoje Lietuvoje koronavirusu yra užsikrėtę apie 64 policijos pareigūnus, tačiau tikėtina, kad sergamumas kaip visada ūktelės po visuotinių patikrų, kokia buvo ir praėjusi šventinį savaitgalį. Ir deja, policininkai pasirinkimo neturi turėti, pavyzdžiui, tą kontaktą ar ne. Tai reiškia, kad dalis jų užsikrečia vykdydami pareigą. Tačiau policininkai vis dar nėra tarp prioritetinių skiepijimo grupių, arba veikiau galbūt yra, bet jie yra prioritetų pačioje pabaigoje prieš pat masinį skiepijimą. Dėl to dalis pareigūnų ketina surengti protesto akciją šalia vyriausybės. Kalbu su Lietuvos policijos profesinės sąjungos pirmininkė Roma Katinienė. Sveiki. Pone Roma, sveikatos apsaugos ministras paskelbė, kad šią savaitę jau bus pradėti skiepyti ir dideli kolektyvai, kurie eina į prioritetinės grupes ir leidžiama suprasti, kad tai bus ir pareigūnai. Ar šis sprendimas reiškia, kad jau akcijų jūs neberengsit? Ne, tai tikrai nereiškia, kad akcijų mes neberengsime, nes bet kokiu atveju tiesiog neteko matyti dar šiandien, kad būtų sveikatos apsaugos ministro sprendimas, kad policininkai yra perkeliami į aukštesnę prioriteto grupę ir turės pirmumo teisę ir galimybę pasiskiepyti. Tai žinot, pasakyti, kad bus grupinė vakcinacija ir panašiai, tai čia dar tikrai nieko nereiškia ir profesinių sąjungų toks sprendimas sveikatos apsaugos ministro nieko nereiškia ir planų nekeičia. Pirmiausia, reikėtų atkreipti dėmesį, kad jau dabar sveikatos apsaugos ministro sprendimas yra labai stipriai pavėlavęs kelis mėnesius. Tai policijos pareigūnai serga COVID-u, tiesiog perneša irgi savo šeimas, savo artimiesiams, pasidalino su kolegomis atitinkamai. Pasirinkimo neiti į tarnybą ir nedirbti jie neturi. Todėl toksai ciniškas požiūrės sveikatos apsaugos ministerijos, tai tiesiog stebina ir šokiruoja. Kaip nutiko, kad policijos profsąjungos vidaus reikalų ministerija nesusikalbėjo su sveikatos apsaugos ministerija dėl policininkų vakcinavimo, nes pareigūnai iš tiesų kartu su medikais buvo pirmosiose pandemijos valdymo gretose ir lygiai taip pat kaip ir medikai turėjo ir tebe turi tą tiesioginį kontaktą su galbūt sergančiaisiais, galbūt viruso nešiotojais ir kaip jūs minėjote, parneša tą virusą ir į šeimą sveikatos. Apsaugos ministerijos ministro paties argumentas yra toks, kad policininkai nėra rizikos grupėje pagal amžių, todėl remiantis statistiką ir jų susirgimo ir sunkių atvejų buvo nuspręsta juos palikti sąrašo pabaigoje. Žinot, čia ko gero, iš tikrųjų, sveikatos specialistam yra aiškiau matyti, kurios grupės labiau yra rizikoje ir reikėtų skiepyti. Bet kokia atveju nemažai specialistų, ta pati Europos komisijos vadovė pasisako, kad tie pareigūnai arba tie darbuotojai, be kurių valstybė negali normaliai funkcionuoti, tai yra kaip medikai, sveikatos apsauga, policijos pareigūnai, viešoji tvarka. Tie patys galbūt ir prekybininkai, kurie iš tikrųjų užtikrina normalų funkcionavimą
visuomenėse, ne, kad maisto produktų netrūktų. Turėtų būti, ko gero, paskiepijami pirmiausia, nes kaip pavyzdys dabar buvo skiepijami pedagogai, moksliniai darbuotojai, net aptarnaujantis personalas universitetų, tie, kurie turi galimybę dirbti nuotoliniu būdu. Čia, ko gero, yra ne vien tik tai galbūt prioritetų nustatymo klausimas, bet yra vyriausybės, tos pačios sveikatos apsaugos ministerijos požiūrio pademonstravimas į policijos pareigūnus, kurie atlieka funkcijas, kurie betarpiškai iš tikrųjų dirba už tą pačią sveikatos apsaugos ministerijai pavaldžias institucijas, į visuomenės sveikatos centrą, tikrina savizoliaciją esančius asmenis, tikrina židinius. Papildomai lėšų šiom funkcijom policijos pareigūnams nėra numatyta. Tai čia iš tikrųjų, kaip aš jau ir minėjau, yra požiūrio klausimas, kuris policijos bendruomenė nėra priimtinas. Ir vien tik tai dabar pasakyti, kad galbūt šią savaitę pradėsime, tai kai tu 3 mėnesius tiesiog beldėsi tas pačias ministerijų duris, jeigu kreipiasi vidaus reikalų ministeriją į sveikatos apsaugos ministrą ir net atrodo tos pačios partijos deleguoti ministrai vienas kito negirdi, tai profesinės ir sąjungos tiesiog kreipiasi į premjerę ir nori, kad premjerė tarpininkautų ir padėtų susitarti ministrams ir iš tikrųjų pati pademonstruotų lyderystę ir poziciją, kurgi čia yra, kuriuose prioritetų grupėse yra tie policijos pareigūnai. Nes nepaslaptis, kad premjerė kreipiasi į policijos bendruomenę, generalinį komisarą, kad padėtų suvaldyti situaciją, padėtų tinkamai užtikrinti ir gyvendinti visas vyriausybės priemonės COVID-ui suvaldyti. Tačiau tokio pat dėmesio ir požiūrio į save policijos pareigūnų nesulaukė. Pone Katinienė, dar labai trumpai, na gerai, negerai aišku, bet na, prioritetinio skiepo policijos pareigūnai negauna, bet tarkim vien per šį savaitgalį 3000 pareigūnų budėjo, patikrino per 200 tūkstančių automobilių, tai yra įspūdingi skaičiai, ar bent už viršvalandžius laiku atsiskaito? Tai čia vėl yra kitas klausimas, kad tiesiog už gruodį buvo pažadėta, kiekvieną mėnesį yra numatoma, reikia prašyti, reikia rodinėti. Bet nu, galima dar tą prasme pripažinti, kad bent jau yra atsiskaitoma. Bet kai yra demonstruojamas toks požiūris, tai artimiausiu metu aš manau, kad tiesiog bus pasiūlyta policijos pareigūnams jų darbo tarnybą apskaityti pagal suminę darbo laiko apskaitą ir klausimas, ar bus skirta papildomų pinigų. Kaip minėjau, už papildomas funkcijas, kurias policijos pareigūnų atlieka už visuomenės sveikatos centro, policijos pareigūnams nėra apmokama. Dėkui, tai buvo Lietuvos policijos profesinės sąjungos pirmininkė Roma Katinienė. Ačiū Jums už skirtą laiką. Mes visai netrukus laidą pratęsime ir keliausime į Grenlandiją, kur vyksta parlamento rinkimai ir kur iš tiesų yra pasidalinusios 2 stovyklos dėl vienos kasyklos, kuri tikėtina laimės. Kalbėsime visai netrukus. Likite kartu su LRT. Amerikoje Inesa kuria verslą iš to, kas Lietuvoje uždrausta. Mes turim. Autonomiją nuo Danijos turinti Grenlandija balsuoja parlamento rinkimuose. 2 didžiausios partijos nesutaria, ar leisti pradėti retųjų metalų ir urano kasyklos projektą. Projekto šalininkai akcentuoja apčiuopamą ekonominę naudą, o oponentai baiminasi, kad bus padaryta neatitaisoma žala nepaliestai salos gamtai. Kuri pusė galėtų laimėti, klausiu senio naujienų redaktoriaus Justino Vainilavičiaus. Sveikas. Labai diena. Justinai, kuri iš 2 didžiausių partijų, kuri iš stovyklų bent jau pagal apklausas pirmauja? Pirmauja opozicija, o tai yra labai neįprasta Grenlandijos rinkimų istorijoje nuo tada, kai ši didžiausia pasaulio sala gavo autonomiją 1979 metais. Nuo tada, išskyrus vieną trumpą periodą tarp 2009-2013 metų, politinėje arenoje dominavo socialdemokratai, partija Siumjut arba Pirmin. Taigi ši partija ir pasisako už naujos kasyklos statybą Grenlandijos pietuose, bet gaila tas
tas projektas būtų vykdomas vieno iš tų teritorijų, kur taip pat yra vystomas žemės ūkis. Na, Grenlandijoje tokių vietų yra labai nedaug, nes 80% salos dengia ledynai ir vien dėl to sugriuvo buvusi valdančioji koalicija, dėl to yra rengiami šie rinkimai, nes opozicija, tai yra Žaliosios kairės partija žmonių bendrija, sako, kad reikia moratorumo urano kasybai, tai reiškia, kad na, uranas Grenlandijoje greičiausiai niekuomet nebūtų kasamas, jeigu ši partija bent jau tol, kol ji bus valdžioje. Ir tikėtina, kad ji gali patekti į valdžią, kol kas apklausose pirmauja, bet na, politologai Grenlandijos specialistai irgi pažymi, kad apklausos tenais ne visada tikslios. Opozicijai dažnai prognozuojama daugiau negu kad ji laimi, nes maždaug trečdalis žmonių apsisprendžia paskutinę minutę, bet vis tiek tas realiausias scenarius paaišomas, kad laimės Žaliosios kairės partijo, dabartinė opozicinė partija ir galbūt formuos koaliciją su kažkuria tais mažesne kita kitų politinių judėjimų. Na, vietos parlamente yra 31 vieta, iš viso rinkimuose dalyvauja apie 35 tūkstančiai gyventojų. Kuo ypatinga ši kasykla, kad tapo rinkimų ašimi? Kitaip tariant, gal trumpai galėtum pabūti už abi partijas ir pristatyti tiek privalumus, tiek trūkumus? Taip, tai valdantieji dabartiniai, jie sako, kad tai padės diversifikuoti Grenlandijos ekonomiką, kuri dabar remiasi žvejyba. Tai vienas iš būdų būtų, na, siekiant to tolimos svajonės nepriklausomybės, kuriai iš esmės neprieštarauja net ir Danija, bet, na, Grenlandijos visos politinės jėgos sutaria, kad tą reikėtų daryti jau, kai ekonomika yra tvari, kai yra pakankamai pinigų. Kol kas ekonomika Grenlandijos didelė dalimi priklausoma nuo Danijos skiriamų subsidijų. Danija kasmet skiria 500 milijardų eurų, tai yra trečdalis šalies biudžeto. Šios subsidijos mažėtų, jeigu būtų atidaryta kasyba. Taigi, vienas argumentas yra ekonominis, tai yra ekonomikos diversifikavimas. Kitas argumentas yra ekologija. Būtent oponentai šios kasyklos sako, kad, kaip ir minėjai, taip, na, pakenks Grenlandijos nepaliestai gamtai, kuri ir šiaip labai smarkiai yra jau paliesta klimato kaitos. Manoma, kad šita kasykla yra viena iš priežasčių, kodėl Grenlandija, būdama autonominė teritorija, nepasirašė Paryžiaus klimato susitarimo. Ir tikėtina, kad jeigu laimės opozicija ir šita kasykla nebus pastatyta, tai Grenlandija prisijungs prie Paryžiaus klimato susitarimo. Grenlandija, vėlgi reikia prisiminti, turi antrą pagal dydį po Antarktidos, antrą pagal dydį ledo dangą, kuri labai smarkiai prisideda prie vandenynų kilimo. Kasmet ištirpstantis ledas Grenlandijoje pasaulio vandenynus papildo, skaičiuojama, apie 280 milijardų tonų vandens. Taigi, na, pasekmės šylančio klimato kaitos Grenlandijoje svarbios ir visam likusiam pasauliui. Ir pasaulis, ypač didžiosios valstybės, iš tiesų Grenlandiją stebi. Prisiminkim, prieš porą metų tuometis Jungtinių valstybių prezidentas Donaldas Trumpas pasisiūlė Grenlandiją nupirkti. Danija tada tiesa pasakė, kad na, tai visiškas absurdas ir apie jokią prekybą, pardavimą negali būti nei kalbos. Kuo įdomi šita sala ir kuo jinai yra svarbi tokioms didžiosioms šalims kaip Jungtinės valstijos ir Kinija? Na, klimato kaita yra ne tik tai rizika ir pavojus, bet ir didelės galimybės, ypač šiaurėje esančioms šalims, šiaurėje esantiems regionams, nes tai atveria papildomus prekybos kelius, leidžia vystyti papildomą infrastruktūrą ir Grenlandija, būdama na, pačiam viduryje viso Arkties regiono, yra labai svarbi geostrategiškai, tai tenais turi karinę bazę Jungtinės valstijos, taip pat
Nuke, Grenlandijos sostinėje, darbą vėl pradėjo Jungtinių valstijų konsulas. Ir viena iš priežasčių, kodėl tiek Jungtinės valstijos, tiek Danija, NATO sąjungininkė, gana įtariai žvelgia į tą kasybos projektą, tai yra, kad jie vystytų Australijos bendrovę, bet ta Australijos bendrovė didelė dalimi priklauso Kinijos bendrovė, o Kinija yra viena ir taip didžiausių dominuojanti jėga tų retųjų žemės metalų gamyboje, jie yra itin reikalingi čia naujojoje ekonomikoje, gaminti elektromobiliams ir technologijoms ir viskam kam kitam. Taigi vien dėl to Grenlandija yra labai svarbi teritorija, jie turi neišnaudotą, didžiulį neišnaudotą žemės metalų, galbūt netgi naftos, dujų potencialą ir taip pat yra svarbi geostrategiškai. Taigi vien dėl to pasaulio galių akis tikrai žiūri, kas tenais vyksta, nors tai yra labai retai apgyvendinta teritorija, bet labai svarbi pasaulio ateičiai teritorija. Dėkui, tai buvau Užsienio naujienų redaktorius Justinas Vainilavičius. Ačiū tau už skirtą laiką. Sostinės kražių kolonija, dar kitaip dažnai vadinama tiesiog Montvilos kvartalo vardu, yra paskelbta valstybės saugomų kultūros vertybės objektu. Trikampio formos kvartalą tarp Lukiškių kalėjimo ir aikštės sudaro 22 secesijos stiliaus daugiaukščiai ir triaukščiai namai. Paveldo specialistai sako, kad dabar jau valstybės saugomų namų savininkai turės teisę gauti atlyginti lėšas už pastatų restauravimą. Monikos Petrulienė. Reportažas. Tapytoja Arūnė Tornau kražių kolonijos Vilniuje gyventoja. Pasak jos, dar sovietmečių, kai kaimynai nežinojo šio kvartalo istorijos, stengiasi įsaugoti neįprastų namų eksteriero ir vidaus puošybos detales. Tai mes gyvendami čia, mes matėm ir jautėm ir žinojom, kad tie namai yra savotiški, ypatingi ir tie bokšteliai, visi lipdiniai, detalės, dekoro, aišku, veikia. Mes juos labai mylėjom, tos namus, bet tiksliai, kada statyti, tai vieni ten, kažin, kaip vienaip šnekėjo, kiti kitaip galų gale. Taip, ta medžiaga apie šitą kvartalą tai pasirodė maždaug su nepriklausomybė, prasidėjo. Šitie namai įsikūrė, aš pati esu gavusi planus šitų namų. Iš tikrųjų buvo toks kelių žinomų to meto architektų, aišku, Jozapo Montvilos prašymų sukurtas toksai kaip katalogas, kad norintis čia apsigyventi žmonės kooperatiniais pagrindais galėtų statytis namą. Tai, žodžiu, tie namai buvo kaip torto gabalėliai, taip klijuojami vienas prie kito. Ir buvo galima pasimti paskolą iš Žemės ūkio banko. Ir tada tai buvo pirmieji, reiškia, va tokie kooperatinių namų statybos pagrindais buvo statomi va šitie namai. Ir tarkim, tame name, kur aš gyvenu, skirtingai buvo pastatyta negu kataloge. Kitaip, matyt, žmonės, kurie statėsi, jie kažką rinkosi iš vieno namo, iš kito ir, žodžiu, padarė savo fasadą. Kiti fasadai daugiau mažiau atitinka tą katalogą, kuris siūlė, vat, kaip ta gatvė gali atrodyti. Tai vat, šitie namai buvo pradėti statyti 1912 metais. 1911. Ir labai gaila, kad Juozapas Montvila mirė 12 ir jisai dėja nepasidžiaugė šitos kolonijos, sakant, kūnų, kaip jinai atrodė. Kultūros paveldo departamento vadovas teigia, kad tokių kolonijų kaip ši Vilniuje yra 5. 4 iš jų praėjusio šimtmečio pradžioje inicijavo visuomenės veikėjas, verslininkas, bankininkas, filantropas Juozapas Montvila. Kražių kolonija pirmoji. Šitas pirmasis ir iš tikrųjų jisai vertingiausias, jo pati architektūra, kur ta atsižvelgiant į Berlyno, Briuselio, kitų vakarų Europos miestų architektūrą, formuotas kaip vienas iš pirmųjų kompleksinių kvartalų ir tokio ne tik tai. Dažnai namai būdavo statomi turtingų pradžioje ir iš dvarininkų, paskui pirklių, paskui fabrikų valdytojų, o čia būtent pritaikyta tokios vidutinės klasės žmonėms ir su visom infrastruktūrom, vandentikiu,
kai kuriuose kitose kvartaluose buvo kuriami ir vaikų darželiai, bendros pasėdėjimo vietos ir taip toliau. Tai šitas pirmasis žingsnis, na, iš tikrųjų, išskirtinis, jeigu matom, išskirtinis kvartalas, dar turime Rasų kvartalą, turim du kvartalus, kolonijas vadinamas Montvilos organizuotas naujamestyje ir turime Šnipiškį. Ta asmenybė Juozapo Montvilos atrodo ypatinga Vilniuje. Aš vis stebiuosi, kodėl vis dar jam kažkaip nepakankamas dėmesys rodomas, nes jis Vilniui padarė labai daug. Ne vien su namų kolonijomis, bet ir kita veikla. Ir nu, labai gerbtina asmenybė. Tai kai sužinojom daugiau, kur, ir kad jis tokią plačią veiklą vykdė, vėlgi apie 90-uosius sužinojom. Gerbėm jį, mylim ir nu, pasirodo kokios nors naujos detalės, tai ieškom, skaitom. Tačiau Kražių kolonijos gyventojai nuogastauja, kad pastatų kompleksą paskelbus valstybės saugomu, bus sudėtinga jį remontuoti. Tai, kad valstybė atkreipė dėmesį į Montvilos koloniją, tai jau aišku atrodė, kad seniai reikia atkreipti ir net stebiuosi, kad vat, dabar, bet labai gerai. Iš kitos pusės mes labai bijom, kad bus daug apribojimų gyventojams, nu, kažkaip tai ar dažyti fasadus, ar rengti kokį stogelį prie durų, ar kaip, tokius smulkius dalykus daryti. Reikės daug biurokratizmo ir daug gauti leidimų, parašų. Parama gali gauti ir avarinės būklės likvidavimui, tyrimui, projektavimui ir tvarkybos darbams. Tai priklausomai nuo darbų rūšies, nuo 100 iki 50% priklausomai, kas yra. Tai valstybės saugomo statusas sukuria galimybę tą kompensaciją gauti. Tai žmogus daro atitinkamą projektą ir paskui pabaigęs darbus kreipiasi dėl kompensacijos. Visai netrukus laidoje kartu su politologu Linu Kojala aptarsime padėtį Ukrainos pasienyje. Mat Vašingtonas sako, jog pranešimai apie tai, kad Rusija telkia ten savo kariuomenę, į turi pagrindo ir klausiu, ar 7 metus rusenantis konfliktas gali vėl virsti atviru karu. Taip pat keliausime į Kiniją ir pasižiūrėsime, ar valdžios bei verslo iniciatyvos nemokamais pietumis, dovanų kuponais ir piniginiais prizais skatina gyventojus skiepytis. Tad likite kartu su LRT, visai netrukus žinios, po jų pasimatysim. LRT kviečia kelti geltoną bangą. Jungtinės valstijos Maskvos reikalauja pasiaiškinti dėl provokacijų prie Ukrainos sienos. Vašingtonas sako, kad pranešimai apie Rusijos telkiamą kariuomenę yra patikimi. Daugėja nuogastavimų, kad po 7 metų derybų dėl taikos rusenantis konfliktas vėl gali įsižiebti. Kalbuosi su Rytų Europos studijų centro vadovu Linu Kojala. Sveiki. Sveiki. Linai, kodėl dabar Maskva vėl deeskaluoja situaciją? Ar yra kokios nors objektyvios aplinkybės? Iš tikrųjų, tai geras priminimas, kad tas konfliktas niekuomet ir nebuvo pasibaigęs. Apie 7% Ukrainos teritorijos buvo ir tebėra okupuota ir karas ten niekuomet nebuvo virtęs tik tai šaltuoju. Tai yra, nuolatos girdėdavom apie naujus susirėmimus, apie naują žūtis. Bet šiuo atveju, ko gero, Rusijos tikslas yra pabandyti pasinaudoti tuo, kad vakarų šalių dėmesys natūraliai krypsta kitur, kovojama su pandemija, su sudėtinga ekonominė situacija, su vakcinavimo proceso problemomis. Ir natūralu, kad Ukraina politinės darbotvarkės viršuje tikrai neatsiduria. Tuo metu Rusija gali pabandyti pasinaudoti šią situaciją ir galbūt, na, kabutėse prastumti savo palankų konflikto sprendimą, kuris gali turėti pasekmių ir labai ilgalaikėje perspektyvoje. Kokia galėtų ir turėtų būti Ukrainos reakcija šiuo atveju? Ar pasiduoti provokacijoms, ar jas visiškai ignoruoti, ar, na, viešinti situaciją ir prašyti vakarų pagalbos?
Be abejo, Ukrainai labai svarbu, kad vakarų pasaulis nepamirštų to, kas vyksta rytinėje Ukrainos dalyje, kad matytų, jog yra telkiami daliniai ne tik tai prie Ukrainos sienos, bet ir prie Europos sienų, ta prasme, kad visai netoli juk yra ir ES ir NATO valstybės, ir artėjant dar ir planuojamom Zapad 2021 pratyboms, tai kels papildomų geopolitinių nuogastavimų. Ir natūralu, kad Ukrainos parama Ukrainai tuo pačiu yra parama valstybei, kuri gina savo teritorinį integralų. Tai mes matome, kad vakarų šalis iš tikrųjų netyli, ypatingai Jungtinės valstijos, šis mes visais lygmenimis nuo prezidento iki kariškių kalbasi su kolegomis Ukrainoje, sako, kad mes jūs remiame, mes suprantame situacijos sudėtingumą ir tikrai nepaliksime nuo šaly. Europos šalis taip pat reiškia paramą, na, bet tuo pačiu reikia prisiminti, kad Ukraina nėra nei ES, nei NATO narė, tad formalių įsipareigojimų padėti šiai valstybei kolektyvinio saugumo prasme tikrai nėra. Nėra ir matyti Rusija tą žino, tad kuo vertas yra Vašingtono reikalavimas Maskvos pasiaiškinti ir įspėjimai, kad taip, ta informacija, kuri yra turiama apie telkiamas pajėgas pasienyje, yra patikima. Na, manau, kad Jungtinių valstybių pozicija yra labai svarbi Rusijai, vis tik tai Jungtinės valstijos yra pati galingiausia valstybė pasaulyje, tiek karinė prasme, tiek pagal ekonomikos dydį. Tai natūralu, kad jos nuomonė daug ką lemia ir jeigu nebūtų iš Vašingtono jokių pareiškimų, tuomet tikrai nuogastauti būtų gerokai daugiau priežasčių negu dabar. Dargi prisiminkime, kad Ukraina sulaukė ir ginkluotės iš Jungtinių Amerikos valstijų, kuri taip pat labai svarbi pirmiausiai atgrasimo priemonė Rusijai, primenant, kad net ir nebūdama NATO nare, Ukraina gali laukti palaikymo. Ir natūralu, kad Ukrainai taip pat labai svarbu, kad tas palaikymas reikštųsi ir idėjose, kurias kelia Kremliaus lyderiai, nuolatos kartodami, pavyzdžiui, kad Kijevas turėtų imti ir pradėti derėtis su Donbaso pseudo respublikų pseudo atstovais. Natūralu, kad tai nėra Ukrainos politinė pozicija. Arba, pavyzdžiui, kritiškai vertinti taip pat iš Rusijos karts nuo karto pasigirstančius siūlymus įvesti, pavyzdžiui, taikdarius, Rusijos karius, kurie neva būtų taikdariai Donbase, nors puikiai suprantama, kad Ukrainos ir vakarų pasaulio pozicija yra, kad tokie kariai yra tikrai netaikdariai, o tie, kurie padeda išlaikyti dabartinę okupuotą teritoriją. Kalbant apie ES, tai ta reakcija ir palaikymas nėra tokia vienareikšmiška kaip Jungtinių valstijų, nes na, kai kurios Europos šalys žiūri ir paiso savo ekonominių interesų ir tam tikrais atvejais kitų šalių saugumas tada nueina į antrą planą, ar gali tikėtis Ukraina, jeigu tas konfliktas tikrai nelinkime, bet įsiliepsnotų tikėtis bendros Jungtinės ES pozicijos, ar vis dėlto nebus ten vieningo sutarimo? Tam tikra prasme, ta pozicija yra ir jau ne vienerius metus sankcijos, kurios yra taikomos Rusijai dėl Krymo okupacijos, tiksliau aneksijos ir rytinės Ukrainos teritorijos okupacijos, jos yra testinės, nuoseklios ir parodančios, smerkiančią ES šalių poziciją, kuriai pritarė visos bendrijos valstybės. Bet kita vertus, kaip jūs ir minite, atskirų valstybių pareiškimai, ypatingai dabartinės eskalacijos fone, kartais skamba šiek tiek dviprasmiškai, kai yra sakoma, kad deeskaluoti turėtų abi pusės, nors aišku, kad kalbame apie valstybę, kuri šiuo atveju ginasi nuo išorės agresijos ir kalbėti apie deeskalaciją besiginant yra šiek tiek sudėtingiau negu apie deeskalaciją, kai kalbam apie tai, kad yra vykdoma agresija. Tad to dviprasmiškumo dėja, bet yra ir Europos šalims kartais galbūt pristinga principingumo užsienio politikoje, bet norėtų įsitikėtis, kad dabartinė situacija paskatins tą bendresnę poziciją dar labiau užsigryninti ir galbūt priimti atitinkamus veiksmus, juk negalime atmesti ir to, kad pavyzdžiui sankcijos, kurios yra taikomos jau kurį laiką, galėtų būti plečiamas, ypatingai, jeigu situacija dar labiau aštrėtų. Truputėlį nukrypstant į temą, bet kalbant apie tą pačią gynybą, NATO šiuo mėnesio pradžioje švenčia 72-asias metinės ir vis dar yra laikomas stipriausių gynybos aljansų. Ar ta nuomonė yra tokia pati tvirta visose aljanso šalyse narėse? Ties turbūt Ukraina liūdnaja to žodžio prasme, bet yra gera iliustracija, kokia reikalinga yra NATO vienybė ir kaip pasisekė Baltijos šalims, kurios nėra Ukrainos situacijoje ir turi sąjungininkų sėkmingiausiame gynybos alijanse istorijoje, todėl kad tą įrodo ir lyginamoji analizė. Jeigu žvelgtume į kolektyvinės gynybos susivienėjimus, kurie egzistavo kada nors pasaulyje per pastaruosius kelis šimtus metų, matytume, kad vidutiniškai jie gyvuoja tik tai apie 15 metų, kai tuo tarpu NATO, kaip jūs ir minėjote,
jau įkopė į 8 dešimtmetį. Ir nepaisant to, kad šaltasis karas, tai yra pirminė NATO susikūrimo priežastis, jau yra pasibaigęs, aljansas tikrai turi daugybę iššūkių, ypatingai savo rytinėje dalyje, kuri aktuali be abejo ir mums. Tai šiuo atveju turbūt galime tik pasidžiaugti, kad NATO išlieka vieningas, NATO šalių gynybos išlaidos po truputėlį auga ir turime kalbėti apie tai, kad visos 30 aljansų valstybių puikiai supranta, kad aljansas turi prasme egzistuoti ir šiandien. Aljansas turi prasme egzistuoti ir tam, kad ta egzistencija būtų gerokai sėkmingesnė, turi turėti dešimtmečio strategiją. Kaip jūs manot, kokie didžiausi iššūkiai laukia? Na, prisiminkime Emanuelį Makroną, kuris netaip seniai yra pasakęs, kad NATO patyrė smegenų mirtį, tokiu būdu tarsi pasiūsdamas visą aljansą į komą, bet kaip ir minėta, vis tik tai svarstydami apie artimiausių dešimtmečio strategiją, NATO strategai, NATO ekspertai, NATO politikai sutarė, kad NATO kaip aljanso reikia, bet tuo pačiu, kokią misiją turėtų atlikti NATO, diskusija vyksta jau šiek tiek platesnė, nes kai kas sako, kad NATO turėtų susitelkti tik tai ties savo kertinėmis funkcijomis, tai yra kietasis saugumas, karinis saugumas, jo užtikrinimas per NATO 5 kolektyvinės gynybos straipsnį ir viskas. Kitigi sako, kad NATO turi reaguoti į pasaulį, kuris sparčiai keičiasi. Galbūt NATO gali atlikti vaidmenį sprendžiant pandemiją, pavyzdžiui, su logistiniais pajėgumais, kuriuos NATO jau užtikrino per pastaruosius metus. Galbūt NATO turėtų aktyviau prisidėti ir prie kovos su klimato kaita, kibernetinis, energetinis saugumas. Na, visa tai yra nauji dėmenys, kurie ne visai natūraliai patenka po NATO apibrėžtimis, bet galbūt verta jas išplėsti. Tai diskusija tikrai vyksta aktyviai ir, manau, Lietuva ją tik tai dar labiau įsitrauks per artimiausius keletą metų, tam, kad NATO 2030 metais būtų dar efektyvesnis ir labiau atitinkantis valstybių poreikį. Tai buvo Rytų Europos studijų centro vadovas, politologas Linas Kojala. Ačiū Jums už skirtą laiką. Tuo tarpu mes kelkimės į Kiniją, kur vištienos sparneliais, kiaušiniais, prekybos centrų, dovanų kuponais ir piniginiais prizais, tokiomis ir panašiomis iniciatyvomis valdžia ir verslas siekia paskatinti gyventojus aktyviau skiepytis. Pekinas turi ambicingą tikslą iki vasaros paskiepyti maždaug pusę piliečių, o kol kas tokių yra tik 4%. Vakcinų gamintojai yra susitelkę į eksportą, o šalies viduje procesas juda lietai. Kalbuosiu su Šanchajuje dirbančio lietuvių architektu Mindaugu Skrupskeliu. Sveiki. Sveiki. Malodien. Mindaugai, Kinijoje yra registruotos 5 vakcinos. Kuo jos yra skirtingos? Ar jos yra visos identiškos? Aš manau, kad jos yra neidentiškos, bet šitų plonybių aš nežinau, kokios jos skirtingos. Po gero lygiai taip pat kaip ir vakarietiškos vakcinos, jos visos turi savo skirtingus galiojimo laikus, skirtingus vakcinavimo periodus ir taip toliau. Tai ko gero, tie skirtumai yra kažkokie tokie ploni. Kol kas Kinijoje yra paskiepyta apie 4% šalies gyventojų, iki birželio pabaigos valdžia norėtų, kad tokių būtų 40%, tai yra 10 kartų daugiau, tačiau panašu iš tų iniciatyvų poreikio, kad žmonės nėra linkę skiepytis. Kas vyksta, iš kur tas vangumas? Ko gero, yra tokia pat situacija, kaip ir visame pasaulyje žmonės skiepytis gal nelabai taip veržiasi ir norisi. Kita vertus, aš iš savo bent aplinkos patyriau, kad yra įvairių nuomonių. Yra tokių nuomonių, kad tai yra iš tikrųjų sukilę toks nacionalistinio pasidžiavimo jausmas ir žmonės nori pasiskiepyti kinišką vakciną ir laukia eilėj. Ir net jeigu ir norėtų, jie nelabai dar sulauktų tos eilės, nes iš tikrųjų vis dar yra prioritetiniai sąrašai ir ne kiekvienam ta vakcina tenka. Ar galima sakyti, kad Kinijoje, kadangi tai yra didelė šalis, vis dėlto ta tvarka skirtingose regionuose yra kitokia, nes vėlgi kiek teko skaityti, tai kai kur yra taikomas pyrago, kai kur botago principas ir tarkim neleidžiama laikyti egzaminų arba net neleidžiama ateiti į darbą, jeigu tu esi nesiskiepijęs. Taip, žinoma, tai Kinija, kadangi yra labai didelė ir atskiri regionai turi tam tikrą autonomijos laipsnį, tarkim, Šanchajus yra labai autonomiška dalis Kinijos ir priema labai savarankiškus sprendimus, kaip jie vykdys vakcinavimą
Ir aišku, kad yra pagal, pavyzdžiui, susitarimą, bus tam tikras kaip kvalifikacinis reikalavimas, kad žmogus būtų pasiskiepęs, jeigu jis dirba su didelio žmonių grupė. Tarkim, jeigu tu esi mokytojas, tai tu privalai būti pasiskiepęs, kitokiu būdu negali tęsti darbo, nes tu esi potencialiai platintojas, jeigu tu užsikrės ir daug mokinių su tavim bendraus. Tai reiškia, nežinau, ar čia botago principas, tiesiog man atrodo, tai yra kvalifikacinis reikalavimas tęsti savo darbą, jeigu nori tokiomis sąlygomis, arba tęsti karantinę buvimą. Kalbant apie karantiną, pastarosiomis dienomis, berods pirmadienį, Kinija pranešė apie didžiausią atvejų skaičių, naujų atvejų skaičių per parą, per 2 mėnesius, kokia yra apskritai epidemiologinė situacija, ar galima sakyti, kad jinai stabilizavosi ir per tuos metus valdžia išmoko, kaip reaguoti į kylančius skaičius. Aš manau, kad iš tikrųjų labai jaučiu, kad palengva, lengvėja mūsų, reiškia, sąlygos. Šį penktadienį pastebėjau, kad jau nebėra temperatūrų matavimo ir nebėra QR kodų tikrinimo, pavyzdžiui, prie metro. Grįžau iš Pekino oro uoste, jau QR kodų irgi neprašė, vadinasi, visos tos priemonės po truputį yra atpalaiduojamos ten, kur anksčiau buvo nuolatinis sekimas žmonių. Jų kontaktų su užsikrėtusiais šitas sekimas mažėja, vadinasi, iš tikrųjų ir grėsmė mažėja. Tai manau, kad sugebėjo Kinija susitvarkyti su šituo ir tokie atlaisvinimai reiškia tik tai, kad jie skaito, kad kova jau ko gero yra baigta. Mindaugai, ir prieš metus pavasarį, ir šį pavasarį ta situacija iš tikrųjų yra panaši. Epidemiologinė situacija daugelyje šalių pasaulyje yra vis dar sudėtinga. Tada tiesa buvo daugiau nežinios, daugiau neiškumo. Kaip pasikeitė? Ar jūs matote kokius nors pokyčius nuo praėjusio pavasario, ne tik, tarkim, ribojimų prasme, minėjot QR kodų gal kai kur nebereikia, bet ar iš principo kokie nors pokyčiai apčiuopiami? Aš daugiau pokyčių nepastebėjau. Pastebėjau tik tai tiek, kad iš tikrųjų sienos vis dar yra uždarytos ir ko gero jos ilgai uždarytos, nes mes žinom, kad virusas mutuoja ir dabar atidaryti sienas būtų labai nesaugu. Tai pagrinde rimčiausiai yra reaguojama į tais atvejais, jeigu virusas yra įvežtinis. Dabar buvo vėl kažkiek ten 40 gal atvejų, iš jų keli įvežtiniai yra iš Burmos, Mianmaro, tai yra labiau reaguojama į tokį atvejį, nes iš tikrųjų tokiu būdu tai galėtų būti kažkoks tai gal nauja atmaina ir pagrindinis pavojus iš tikrųjų yra Kinija iš išorės ir taip jaučiamės ir taip yra mums pranešama. Dėkui už skirtą laiką, tai buvo Šanchajoje dirbantis lietuvis arkitektas Mindaugas Skrupskelis. Ačiū Jums dar sykį. Tęsiame laidą. Namuose uždarytas perversmo organizavimo apkaltintas Jordanijos princas Hamsa prisiekė ištikimybę savo netikram broliui karaliui Abdula. Abi pusės nusprendė kalbėtis ir tai deskalavo precedento neturintį viešą konfliktą, o generalinė prokuratūra žiniasklaidai uždraudė apie tai kalbėti. Jordanija ne pirma karališkojusios krizės šiemet sukrėsta monarchija. Nuo protestų Tailande, kur nepaisydami griežtų nepopuliarų karalių nuo kritikos augančių įstatymų žmonės ėjo į gatves reikalaudami monarchijos reformos, iki princo Viljamo po skandalą sukėlusio brolio Hario ir jo žmonos Megan interviu priversto neigti, kad britų karališkoji šeima yra rasistai, pasaulio monarchijos išgyvena krizę. Viliuosi, kad žmonės supranta, jog kai kurie šio šeimos nariai vis dar myli šitą šalį, ji rūpi jiems. Taip kalba Jordanijos princas Hamza, karaliaus Abdula netikras brolis, apkaltinęs valdantyje elitą korupciją, nekompetenciją ir nepotizmu. Valdžios struktūros kaltina Hamza perversmo organizavimu. Nors buvo tėvo favoritas ir numatytas sosto įpėdinis, Hamza statuso sostą perimusio vyresnio Abdula sprendimu prieš 14 metų neteko. Princo Hamza kaltinimai tikrai kažkas naujo, to dar nėra buvę. Paprastai karališkosios šeimos problemos sprendžiamos karališkoje šeimoje. Politiškai žiūrint, tai ir turėtų likti šeimoje. Svarbu, kad ji išliktų vieninga.
Į faktinį namų areštą uždaryto princo Hamza vaizdo įrašas panašus į Dubajaus princesės Latifos, kaip įtariama paimtos įkaitę savo pačios tėvo, Emirato šeicho. Jungtinės tautos dar laukia įrodymų, ar pabėgti bandžiusi, bet sulaikyta princesė gyva. Gretimame Abu Dabyje glaudžiasi buvęs Ispanijos karalius Jonas Karolis, nors skandalų persekiotas monarchas valdžią perdavė sūnui Pilypui ir įsikraustė į Emiratus, šešėlis sostui toliau meta. Šį kartą paaiškėjus, kad karaliaus Pilypo seserys ne tik aplankė tėvą Abu Dabyje, bet ten ir pasiskiepijo. Atrodo, ši šalis siekia visų lygybės, svarbiausia, kad visiems galiotų vienodos taisyklės, todėl šis atvejis labai nemalonus, labai bjaurus. Prieš porą mėnesių buvusi karalių mafijos bosu pavadinęs katalonų reperis suimtas, tai pakurstė riaušes ir diskusijas dėl žodžio laisvės. Ispanija klausia, ar prieš beveik 50 metus priimtas sprendimas atkurti monarchiją buvo teisingas. Ar tolimoje Britanijoje reziduojanti Elžbieta II nebus jos paskutinė karalienė, vėl svarsto Australija. Pačioje Jungtinėje karalystėje monarchija išgyveno ne vieną viešųjų ryšių krizę. Ši apnuogino pasaulėžiūrų suskaldytą visuomenę, skirtingai vertinama rasizmo problematika. Puldami Megan, jie bando išsaugoti tai, ką vertina kaip karališkosios šeimos garbę. Tai yra šeima su tam tikra giminės kraujo linija. Taip kartu išlaikyti ir karališkosios šeimos mitą. Stabilumo tarptautinio prestižo simbolis priemonė suvienyti tautą sunkiausiomis akimirkomis. Pastarieji metai monarchijoms suteikė 100 metų progą pademonstruoti savo būties prasme. Pavyko ne visoms. Dar vietomis baluoja sniegas, bet jau galima pastebėti ir spalvotų drugelių. Iš kurgi jie atsiranda, visai netrukus klausime gamtininko, taip pat pasidomėsime, ar žmonės jau suskubo keisti žieminės diegliuotas padangas. Likite kartu su LRT, netrukus grįžtame. Šimtus metų airių valstiečiai turėjo nuomoti žemę iš dvarininkų. Dar ne tiek ir žiedų laukuose, tačiau galima išvysti ir pirmuosius drugius. Net ir sniegui boluojant kai kur ir geltoni citrinukai, ir spalvingi dilgelinukai. Ir tai nėra tik tai pavasario įsitvirtinimo pranašas, bet ir džiaugsmas visiems gamtos mylėtojams. Kalbuosiu su gamtininku Almantu Kulbiu. Sveiki. Labą dieną. Ole Kulbi, kokie drugiai pasirodo patys pirmieji ir apskritai iš kur jie atsiranda, kai sniego ypatingai dar yra? Na, galbūt nuo antros dalies tai atsiranda iš leliukių arba tiesiog žiemoja, sunkiai, bet žiemoja gyvi drugiai. O atsiranda pirmieji, tai, na, aišku, tokie galbūt drugiai, kurie nėra labai išvaizdus, jie įdomus tik tai gamtininkams. Pavyzdžiui, netgi toks pavadinimas yra paprastasis pavasarinukas. Tikrai toks rusvų tonų, nelabai išvaizdus drugys, tačiau jisai yra vienas pirmųjų pavasario pranašų. Na, o šilus pasirodo ir citrinukai, ir dilgėlinukai, ir karpytūnės, ir šeiriai. Tai daugiausiai drugiai peržiemoja kažkur medžių plyšiuose, galbūt netgi pastatuose koridoriuose, tarpulangiuose, na ir jie saulės pažadinti išskrenda. Ir šildo sparnus, na, o paskui mes juos pamatome pamiškėse, štai kad ir citrinukai. Dažniausiai matome citrinukus nuo kovo vidurio, bent šiais metais nuo kovo vidurio ir, na, štai peržiemojęs citrinukas, turbūt tai yra patinėlis, ryškiai geltonos spalvos, nes patelės būna šiek tiek žalsvo atspalvio, gainiojasi vienas kitą, poruojasi. Na ir pradeda naują citrinukų kartą. Užsiminė apie tuos pavasarinukus, kurie, na, nėra tokie įspūdingi, sparneliai yra blyškesni ir visiškai neprimena tų skraidančių spalvingų žiedų. Koks likimas vėliau ištinka juos? Na, galbūt iš viso daug pirmų drugių žiemojusių kažkur tokiuose, na, kad ir koridoriuose daugiabučių, kaip teko man vieną stebėti drugelį,
tikrai jie priskiriami žvynasparniams, o žvynasparniai tai reiškia, kad sparneliai padengti vos žiūrimais žvyneliais ir jie tikrai nusitrina, sumenksta, na ir tie drugiai pirmieji kartais nebūna tokie gražūs. Tačiau tikslas yra pradėti naują drugių kartą. Tai reiškia, kad ir dilgėlinukas, kuris na, padeda kiaušinėlius ant dilgėlių, tai mitybinis jų augalas yra, jie žūsta, tačiau štai pačių dilgėlinukų per metus Lietuvoje gali būti ir 4 kartos, tai palyginus nemažai. Taigi, na, dilgėlinukas antrą kartą būna jau gražus ir džiugina mus, na, kaip skraidančios gėlės. Ši žiema buvo ganėtinai šalta, ypatingai tam tikromis savaitėmis, ar drugeliai nesušalo, lėliukės jų? Taip, yra žinoma, kad lėliukės virš 20 laipsnių šalčio, 25 laipsnių šalčio gali tikrai nemažai drugelių lėliukių sušalti. Sunku pasakyti, kaip bus šiais metais, turbūt parodys sezonas, tačiau iš tikrųjų kompensuoja, kad turėjome šiltą žiemą, galbūt buvo daugiau lėliukių, daugiau kiaušinėlių. Na ir dalis tikrai lėliukių sušalo, bet drugių bus nemažiau ir taip metai iš metų šiltos žiemos kaitaliojasi ir tų drugių vis turime. Panašu, kad metai iš metų drugiai rudenį kai kurie bent jau migruoja, ar tai reiškia, kad pavasarį, ypatingai kai oras bus šiltesnis, mes sulauksime drugių iš pietų? Taip, juos galima šiek tiek palyginti su paukščiais, tačiau yra esminis skirtumas. Kai kurie drugiai, turime Lietuvoje gyventoje vieną labai įdomų drugį, vadinamą usninuku. Šis drugys atskris į Lietuvą truputėlį vėliau, o netgi ir ne kiekvienais metais būna jų invazijos, tačiau tai yra migruojantys drugiai. Ir jie skirtingai nuo paukščiai atskrenda tie patys paukščiai, kurie išskrido rudenį, na, o usninukų keletas kartų pasikeičia. Jie gali pasiekti netgi šiaurinės Afrikos pakrantės, tačiau į Lietuvą sugrįžta iš pietų jau visiškai kiti drugiai. Tai įdomus fenomenas drugių pasaulyje ir drugių migracija būdingas dalykas. Na, štai čia mes matome spungę, vieną iš įspūdingiausių mūsų drugių, kurių taip pat peržiemojusių galime pamatyti na, aplink namus, prie dilgelių kažkur tai beskraidančių. Todėl taip pat stebėdami gamtą galime jau dabar rasti pirmuosius drugius. Labai įdomi detalė, paukščių migraciją mes galime ir trajektorijas netgi sekti pagal žiedavimą, pagal tam tikrus įtaisus. Jūs dabar minėjote, kad iš pietų kartais grįžta visai kitos kartos drugeliai į mūsų šalį. Kaip jie žino, kur skristi? Niekas turbūt negalėtų atsakyti, kaip drugiai žino, kur migruoti, nes drugių migracijos yra pasaulyje ne tik tai usninukams. Tačiau iš tikrųjų mokslininkai bandė žymėti drugius ir, pavyzdžiui, yra nustatyta, kad usninukas per vieną dieną gali nukeliauti apie 500 km, na, tikrai įspūdingą atstumą. Ir skraido jie ne didžiuliais būriais kaip paukščiai, tačiau taip pat tam tikrais būriais ir na, tokį įveikti atstumą gležnam drugiui atrodo tikrai yra sunkiai tikėtina, tačiau sparnelius pažymėdami dažais mokslininkai šitą yra nustatę. Dėkui, tai buvo gamtininkas Almantas Kulbis, ačiū Jums už skirtą laiką, mes tęsiame laidą. Žeminėmis dygliuotomis padangomis bus galima važinėtis iki gegužės 10-osios. Vyriausybė dėl karantino praėjusią savaitę pratęsė padangų keitimo terminą. Reporteris Žygintas Abromaitis lankėsi padangų keitimo vietose ir sužinojo, kad norinčiųjų keisti padangas skaičius jau yra išaugęs. Pasikeisti žemines dygliuotas padangas galima iki gegužės 10 dienos, taip apsisprendė vyriausybė dėl pandeminės situacijos. Ekspertai sako, kad vis mažiau gyventojų renkasi žemines dygliuotas padangas. Jie jas keičia arba į universales, arba renkasi tokias žemines padangos, kurios dyglių neturi. Na, pas mus yra
viskas vyksta pagal registraciją, tai užimtumas iš ties yra gan didelis. Žmonės tikrai registruojasi ir jau nori pasikeisti iš žeminių padangų į vasarinės padangas. Dygliuotos padangas, na, tikrai žmonės mažiau renkasi. Na, ši žiema parodė, kad kartais ir reikia tų dygliuotų. Na, bet tikrai tendencijos yra žymiai mažėjančios yra ir žmonės renkasi, na, tiesiog žeminės, vidutinės ar premium klasės padangas. Mūsų pozicija iš tikrųjų ir nepasikeitė, kaip mes ir sakom, žiemą reikia važinėti su žeminėm padangom, o vasarą su vasariniam. Net ir ši žiema parodė, kad iš tiesų žiemos būna, na, tokios atšiaurios ir pas mus, ir tikrai reikia su žeminėm važinėti padangom, neužtenka vien tik tais, na, tų vadinamų visiems sezonams, kurios tinka. Vis tiek žmonės tikrai linkia vasarą, kaip minėjau, su vasariniam važinėti, žiemą jie renkasi žeminės padangas, na, bet tikrai yra ir tokių, kurie renkasi ir visų sezoninių padangų. Tai, bet tendencija tikrai yra, kad žiemą žmonės vis tiek važinėja su žeminėm padangom. O šiaip, dėl padangų pačių, žmonės linkia labiau išleisti daugiau pinigų, įsigyti kokybiškesnį produktą, ar visgi ieškoma to kainos kokybės santykio? Na, žmonės iš ties atkreipia labai dabar dėmesį į padangų pagaminimo metus, taip pat atkreipia dėmesį, kiek yra likę jiems protektoriaus, nes tai yra labai svarbu, kad tu saugiai jaustumės kely, tiek žiemą, tiek vasarą tas yra labai svarbu. Na ir tas gumos mišinys, tai yra gan, na, jis sunku pasverti, bet žmonės tikrai renkasi jau vidutinės klasės padangas arba premium klasės padangas. Tai nelinkia jau taip dažnai rinktis tų žeminių padangų su dygliais, dygliuotų žeminių padangų, nes, na, jos labiau, aišku, tinkamos, kada iš tikrųjų yra labai prastos važiavimo sąlygos, kada važiuojama, kur keliai nenuvalyti, kur daug apsnigta, kur reikia, na, jau ne sukibimo gero, bet praktiškai pravažumo geresnio. Tai tuo atžvilgiu, na, mes turime iš tikrųjų didžiąją dalį tų pagrindinių kelių daugiau ar mažiau prižiūrimų, gal kartais ten užklupus snygiams su tam tikru pavėlavimu, tačiau vis tiek jie yra prižiūrimi, valomi, barstomi. Ir tas lemia, kad nuo tų standartinių žeminių padangų, nedygliuotų žeminių padangų, na, kaip ir tikrai pakanka, protingai važinėjant, na, jeigu jau nebent išvažiuojama iš pagrindinių kelių į kažkokius, tai visiškai regioninius keliukus, žvyrkelius ir panašiai, kur gali būti sąlygos. Taigi tos tendencijos, kad, na, mūsų kelių tinklas yra vis tiek pakankamai prižiūrimas, sąlygos gerėja, lemia, kad, na, vairuotojai vis mažiau ir mažiau renkasi tas dygliuotas padangas. Na, ir kitas dalykas, tos dygliuotos padangas nėra komfortiškas elementas vairuotojai, papildomas gerokai didesnis triukšmas tiesiogiai vairuotojai ar ne, ir na, tuo pačiu poveikis ir kelio dangai, ir oro taršai, kietosios dalelės pakeliamos ir panašiai. Tai tokios tendencijos lemia, kad na, vairuotojai vis mažiau renkasi tas dygliuotas padangas. Ir kitas dalykas, tų žeminių padangų nedygliuotų asortimentas, pasirinkimas yra pakankamai didelis. Ir čia ne tik tai kalbant apie ten įvairius prekės ženklus ar tam tikras jų, na, savybės į vieną ar į kitą pusę, tačiau, na, ir tos baziniai tipai žeminių padangų, minkštojo mišinio, europinio, vidutinio kietumo mišinio irgi leidžia šiek tiek vairuotojui pasirinkti priklausomai nuo to, kur jis dažniausiai važiuoja, ar jisai išvažiuoja iš tų prižiūrimų kelių dažniau ar rečiau, tai irgi galima rinktis ar ne, ar tai minkštesniojo mišinio, ar to vidutinio kietumo mišinio, tai irgi atsiranda tam tikras pasirinkimas. Poveikis, neigiamas poveikis, na, nusitęsus tam žiemos sezonui, jį leidus pratesti ilgiau, poveikis tampa gerokai mažesnis, čia, aišku, susiję su ta kelių dangos degradacija, ardymų paviršiaus ir pakeliamų kietųjų dalelių, kietųjų dalelių pakelimų nuo kelio dangos į mūsų orą, kuriuo, reiškia, kvepuojame.
tai tie kiekiai taip pat mažėja. Tai nesakyčiau, kad kažkokio reikšmingo poveikio tai galėtų turėti. Vien tik dėl kiekio mažesnio ir tas neigiamas poveikis neturėtų būti toks ženklus, jau lab, kad na, yra geriau leisti šiek tiek pavėluoti, pasikeisti į vasarinės padangas, negu atvirkščiai rudenį pavėluoti į žemines. Panevėžietė norėjusi gyventi kuo mažiau suvartodama ir terždama aplinką bereikalingų plastikų, sugalvojo mesti darbą mokykloje ir įkurti verslą. Moteris atidarė parduotuvę be atliekų, kurioje visos prekės yra parduodamos be pakuočių. Ar panevėžiečiai susidomėjo tokią galimybę? Atsakymo į klausimą ieškojo kolegė Vesta Tyzenhauzienė. Sveiki, esame vienoje Panevėžio parduotuvėje, kurioje atėję pirkėjai apsiperka šiek tiek kitaip, nei mes esame įpratę. Štai jie atėję pasiema vieną iš jų tarų arba atsineša savo ir eina apsipirkti. Apie tokią neįprastą parduotuvę ir apie tai, kaipgi kilo idėja ją įkurti, kalbame su parduotuvės įkūrėja Lina Padelevičiane. Sveiki. Sveiki. Jūs berods 15 metų dirbote anglų kalbos mokytoje, taip? Ir sakykit, kaipgi vat kilo mintis, kad na, pakeitėte veiklą ir tapote parduotuvės savininkė? Taip, dirbau anglų kalbos mokytoja 16 metų ir iš tikrųjų pradėjau domėtis zero waste judėjimu, netikėtai, dar dirbdama parduotuvėje. Tai buvo du paskutinieji metai, o sužinojau apie šitą zero waste judėjimą visiškai netikėtai, iš tikrųjų iš televizijos, rodė, kaip moteris apsiperka, gyvena tokį zero waste gyvenimo būdą. Ir tuomet aš pati pradėjau taikyti savo ir savo šeimos gyvenimo būdui ir pamačiau, kad parduotuvėje, nuėję į prekybos centrą arba tarkim į turgų, mes dažniausiai galime įsigyti daržoves, vaisius, riešutus, galbūt arbatą į savo tarą. Bet tokių dalykų, kaip pavyzdžiui, makaronai, kruopos, asmens higienos arba buities švarinimo priemonės, tokių alternatyvų nebuvo. Ir tada aš pradėjau spręsti, o kodėlgi man pačiai realiai nepradėjus imtis tokios iniciatyvos. Ir pirmiausiai, žinoma, aš tai dariau praktiškai dėl savęs, dėl savo šeimos, dėl Panevėžio miesto ir tai išsirutuliojo labai plačiai po visą Lietuvą praktiškai. Tai papasakokite, kaipgi jums sekėsi ta pati pradžia, jūs kaip į parduotuvę eidavote su savo tara, kaip žmonės reaguodavo? Taip, iš tikrųjų, kai aš pamačiau tą laidą, aš pamačiau, kad moteris apsiperka su stiklainiukais savais ir dar tokia naujiena buvo, kad daugkartinis medžiaginis maišelis. Aš pradėjau googlintis ir atradau, kad Lietuvoje jau yra žmonių, kurie siuva, daro iš antrinių žaliavų. Ir aš tiesiog užsisakiau savo tą daugkartinį maišelį ir nukeliavau į prekybos centrą. Iš tikrųjų, pirkdavau daržovės, vaisius ir kai ant kasos begelio padėdavau maišelį, tarkim, su daržovėm savo maišelėje, dažnai būdavo, kad pardavėja paklausė, o jūs pas mus čia pirkot tokį maišelį? Aš sakau, ne, pas jis nėra tokia daugkartinė maišelė, čia yra mano maišelis. O kaip faina, kaip smagu, iš tikrųjų daugiausia požiūris buvo teigiamas. O kaip paskui sekėsi parduotuvėje, kaip su tais pačiais tiekėjais, kaip jie pristatydavo prekes, ar taip pat su pakuotėmis ar be? Taip, iš tikrųjų, kaip suprantam, parduotuvės mes neįkursim per dieną ar dvi, tai truko tikrai labai ilgą laiko tarpą. Aktyviausias laiko tarpas buvo metai ir per jį reikėjo galvoti, mąstyti, ieškoti, tartis. Ir va tarkim, jeigu mes dabar stovim prie asmens švarinimo priemonių, buities švarinimo priemonių, tai mes esam labai laimingi, kad mes Panevėžy turime fabriką, kuris ir gamina tas priemonės. Ir aš su to fabriko asmeniškai kreipiausi ir paprašiau, ar galėtų man pripildyti į tas pačias 5 litrų talpas ir jiems pasibaigus ir vėl paruošus jas švariai sausai naujai, aš vėl nuvažiuoju papildau, o žmogus atėjęs atsineša savo ir praktiškai šiuo atveju mes visiškai dalyvaujam žiedinės ekonomikos sampratoj ir neišmetam jokių šiukšlių. Tai vėlgi tai reikėjo tiesiog draugiškai tartis, bet žinoma, mes susitarėm ir aš esu labai laiminga, kad toks didelis tiekėjas prisideda prie šito reikalo. Tai čia iš esmės galima tiek muilo pasisverti, tiek skalbiklių, ar ne? Indų ploviklio. Mhm.
Taip, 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 galima pasverti tiek, kiek nori. Gali būti 50 gramų, gali būti kilogramas, tiek, kiek žmogui reikia. Bet iš esmės taip galima ir sutaupyti. Žinoma, kad taip. Žinoma, kad taip. Tarkim, paimkime indų ploviklį. Jeigu aš asmeniškai aš kalbėčiau apie save, tai aš indų ploviklį naudoju labai mažai. Ir jeigu, tarkim, aš jo nusiperku 50 ml, man užtenka pusiai metų. Tai va, tarkim, jeigu žmogus naudoja mažiau, jis perka mažiau. Jeigu jis naudoja daugiau, jis perka tiek, kiek jam reikia, pagal poreikį. Na, Panevėžyje tokia parduotuvė yra vienintelė, Lietuvoje vos kelios. Kaip sakykit, vat, atidarant tokią parduotuvę, ar nebuvo dvejonių, kaip na, gyventojai priims šią žinę? Aš galėčiau pasakyti taip, dvejonės buvo iš aplinkos. Mano širdy dvejonių nebuvo, aš taip tikėjau tą idėją, taip tikėjau jos reikiamybę ir sklaidą. Galvodama ne apie pelną tos parduotuvės, bet apie sklaidą, nes iš tikrųjų edukaciją aš statau į pirmąją vietą. Taip atsirado ne tik parduotuvė, bet ir knygos. Taigi iš tikrųjų aš labai tikėjau, aišku, sulaukiau įvairių pasvarstymų iš aplinkos, kaip tu žengiai į tokią nišą, kur nėra tau jokios garantijos, nėra ant lėkštutės viską padėta. Bet vis dėlto, kai tu matai prasme, tu eini į širdies ir viskas yra fainiai. Tai kaip jau pastebit, ar jūsų tikslas, na... Ar žmonės supranta jūsų idėją, ar jums pavyksta prisibelsti jų širdis, kad na, gyventume švaresnės aplinkos link? Mhm. Taip, iš tikrųjų, va čia va, tas klausimas yra labai aktualus, nes mes šiandien labai daug matom Facebook'e, Instagram paskyroje, labai daug kalbų, labai daug nuotraukų, labai daug sklaidos. Bet jeigu mes dabar sugrįžtume į realybę, iš tikrųjų tai nėra taip spalvinga ir gražu, nes tu turi labai daug pasakoti. Kodėl to reikia, kam to reikia, nes žmogus atėjęs sako, o tai koks čia dabar gyvenimas be šiukšlių, aš senai taip gyvenu, juk aš rušiuoju, bet juk rušiavimas tai nereiškia, kad mes keliaujam link gyvenimo be šiukšlių. Rušiavimas tai reiškia, kad mes tiesiog prisidedam prie žiedinės ekonomikos proceso ir žinoma, tai yra labai sveikintinas dalykas ir mes jaučiame, kad pas mus atkeliaujant tik žmonės, kurie gyvena, domisi tą ideologiją, bet mes pritraukiam ir tokių naujokų, jeigu galim tai pavadinti. Kviečiu iš tikrųjų žmonės tą daryti, įlisti į save, įlisti į, galbūt net galim pasakyti, žemės apvalkalą ir pajausti, kaip jis yra teršiamas. Ačiū Jums labai už pokalbį. Na, tikimės, kad Jūsų šis pavyzdys tikrai įkvėps gerokai daugiau žmonių. Na, o mes grįžtame į studiją. Na, studijoje mes jau atsisveikiname. Ačiū labai visiems buvusiems šią popietę kartu. Būkite saugus, būkite sveiki ir pasimatom rytoj antrą. Gyvūnų gero.